Kada ateina laikas išaukti iš esamos pozicijos, geriau tame pačiame darbe aukti ir keisti įmonę. Nėra progreso, nėra galimybės progresuoti. Nu, aš irgi mokymuose pasakau, kada keis darbą. Suraskite, manau, kad tai bus nemokama informacija, tai yra 5 faktoriai. Virginijau, parašyk, tai yra mokama, nemokama, nežinau. Rašyk man, kur tu rašai visą laiką, aš tai iššok, aš matau tave. 5 faktoriai, nu, toks kaip testas, čia testas mokymuose mano. Faktoriai, kada keis darbą, arba nekeis. Čia aš viską sukūriu algoritmiškai. Dabar aš to mesiu tokį kaip kaulą, kažkokią idėją. Jeigu tave nemotyvuoja, pakeisk. Aš per daug nešu atsakomybę už tai, ką aš transliuoju. Ne per daug, aš kaip tik normaliai nešu, o ne. Nu. Čia aš tik tai patarėjas. Aišku, jūs darysite, ne aš, bet aš galiu. Žinot, kodėl kada nešu ir kodėl aš garantuoju rezultatą? Nes tai, ką aš sakau, jeigu jūs padarysite, aš garantuoju rezultatą. Nes tai patikrinta. Garantuoju. Nes aš paimsiu ir padarysiu, ką aš sakau, ir pas mane bus rezultatas. Nes jis jau buvo daugybę kartų. O todėl aš žinau. O jeigu aš nežinau ir nebandęs, kas dažnai būna, mokina ten pinigų finansų, bet jų neturi, niekada neturėjo, neturės. Ir mokina jūs. Nu, keista. Rašykit į KB žinutę privačią ir jums viską atsakysim. Gi komandą aš turiu, nuostabų žmonės, tai dirbs, atrašys, mylim jūs. Nu, mes vienintelė mokymų platforma, kuri skambina nuo pat pradžių mūsų atsiradimo Lietuvos rinkoje 14 metų. Mes skambinam 14 metų pirmam klasiai kursui žmonėms. Paklaus, kaip jūs gyvenat, ar viskas pas jūs gerai. Jau 5 metai. Nu, aišku, kiti žmonės jau ten pasikeitė numerius, išemigravę, dar kažkas. Bet mes skambinam visiems. Nu, pasakykite, draugai, va dabar kas praėjo mano mokymus? Parašykite, jų mes jums skambinam, paklaus, kaip sekasi, aišku, papasakot, kad yra stovykla, nauji mokymai, taip, parašykite. Taip, jeigu skambinam, ne, jeigu neskambinam. Jeigu nepamatysiu nors vieną, tai komandą išrašysiu Vilnių. Nes mūsų konceptas, žmogus, jam pagerint gyvenimą. Nu, kitaip, ką mes reikalim, negi savo. Žinot, kaip būna, žmogus ant tiek prastai gyvena, kad tik mokymus pardavinėdamas jis gali išgyventi. Tai ką jis pardavinėjo tada? Nu, kosmosas. Tai va, todėl. Taip.